jau galima ramiai stebėti savo. Kai buvo diagnozuota meduloblastoma, smegenų auglys, buvo atlikta sudėtinga operacija. Po tos operacijos, kai reikėjo iš naujo mokytis, nu ne mokytis, o prisiminti, kaip vaikščioti, kaip kalbėti. Šitą iššūkį vaikas pakankamai šauniai įveikė. Paskui prasidėjo gydymas onkologinėme skyriuje. Po metų laiko, 22 metų rugpjūčio pabaigoje, prieš pat rugsėjo pirmą, buvome išleisti namo, nes baigėm gydymo kursą ir palikti stebėjimui. Tačiau 23 metų rugpjūčio mėnesį po MRT paaiškėjo, kad atsirado naujų židinių. Ir rugsėjo mėnesį, kaip tik po rugsėjo pirmosios, kai tik pradėjo eiti mokyklą, buvo atlikta operacija gama peiliu. Lapkričio mėnesį po MRT paaiškėjo, kad atsirado naujas darinys stubure ir buvo paskirtas naujas gydymas, chemoterapija. Pirmo gydymo metu, kai mes buvome, kai jūs dažniausiai buvo vienas be draugų, nes reikia saugotis virusų ir jisai įprato žaisti. Žaisti kompiuterinius žaidimus, susijungę su draugais, tuo pačiu gali ir pabendrauti, susijungę su savo pusseserė ir pusbroliu žaidžia kartu. Grįžimas į mokyklą buvo jam tada sudėtingas, nes buvo atpratęs nuo kontakto su vaikais. Ir dabar vėl, kai liga atsinaujino, kai jūs vėl grįžta prie savo žaidimų ir taip gali bendrauti su draugais. Taip pat jam labai patinka programuoti, ateitį svajoja kurti žaidimus. Tai labai, dėl to jis labai norėjo kompiuterio, nes reikalingas šitas daiktas jam jo ateities svajonėm. Taip pat šiuo metu labai susidomėjęs yra 3D spausdinimu. Ir po truputį vis pradeda ne tik kad parsisiųsti šablonus ant 3D spausdintuvo, bet ir pats kurti jo. Aš jau atėjęs pas Kajų pasakiau, kad kai pamatėmės jo akis, kai jisai pakavo, gavo dovanas, tas įkvėpimas gilus, tas nustebimas, tai mes lygiai taip pat jaučiamės matydami, nes nebūtų to, jeigu nematytumėm ir negautumėm tokios gražos. Iš to, kad pas ką einam, dėl ko einam, nes varžybose lygiai tas pats, po varžybų tas jausmas, kurį padarome, tas jausmas, kai atsistoja didelis skaičius sportininkų ir visi susivienė dėl bendro tikslo. Tai va čia yra atpildas visos tos. Ir ta pati emocija, kaip ir pas Kajų, taip ir pas mus, lygiai tas pats ašarą spaudžiam, džiaugsmo ašarą, kuri tikrai padeda suvienyti ir atsiranda žmonių, kurie labai didelį palaikymą turi šitoje vietoje. Tai aš labai džiaugiuosi dėl to, nes tik tai su juo ir galime dalintis to. Mes suprantam, ką jisai jaučia, aš manau, jisai supranta, ką mes jaučiam, kai išnekam apie tai. Sveikatos, greičiau pasveikti, greičiau bėgti, greičiau lakstyti. Ir kaip savo, jisai minėjo, kad jam patinka ir žaidimai, bet tai kompiuteriniai. Ko greičiau, kad jisai galėtų ne tik kompiuterį žaisti, bet ir bėgti lauke ir negalvoti. Ir kad tai būtų tik tai praeities etapas žiūrėti į priekį. Labai norėtumėm padėkoti karate bendruomeniai už išpildomas vaikų svajones. Taip pat labai norėtumėm padėkoti Rimanto Kaukėno paramos grupiai.